Sveiki, aplinkui bus. Kur dingo šviesa? O, atsirado. Milžinišku greičiu aplinkui laksta šviesos spinduliai. Pirmiausiai jie išlėkia iš saulės arba iš šviestuvo, ekrano. Spinduliai atsimuša į daiktus, dalis spindulių sugeriama, o dalis atsispindi. Kodėl žalia spalva yra žalia? Todėl, kad daiktas sugeria beveik visą šviesą, o žalius spindulius atspindi. O juodos spalvos medžiaga sugeria visą šviesą. Nuo jos nečoka ir mūsų akių spinduliai nepasiekia. Dėl to mes ją matome juodą. Einame gatve ir matome tolimus objektus, šviesos bangos atsimuša nuo jų ir akimirksniu pasiekia mus. Kokia įdomi tikrovė. O ar galima su šviesa nuveikti ką nors daugiau? Tikrai taip. Ką mes čia turim? Vieną atomą, elektroną ir fotoną. Energija šviesos pavidalu. Pabandykime susigaudyti. Elektronai išsidėstė tam tikrais energijos lygmenimis. Jei bent vienas elektronas pakyla į aukštesnį energinį lygmenį, tai atomas tampa sužadintas. Norint, kad taip nutiktų, elektronui reikia suteikti energijos. Tai galima padaryti medžiagą kaitinant arba apšviečiant tam tikrą šviesą. Pavyzdžiui, paimam geležies gabalą ir įdedam į ugnį. Tačiau atomai ilgai negali būti sužadinti. Elektronai greitai sugrįžta į įprastą lygmenį ir išspinduliuoja tiek energijos, kiek buvo sugėrę. Išlėkia fotonai. Štai dėl ko švyti kaitusi geležis arba elektros lemputės siūlas. Kaip įdomu, elektronai sugrįždami į įprastą energijos lygmenį išspinduliuoja fotonus. Tai yra įvairiaspalvė ir įvairiakryptė šviesa. Tačiau Albertas Einšteinas teoriškai numatė, kad be savaimės gali būti ir priverstinė atomų spinduliuoti. Kaip suprasti, jei eidami gatve nusišypsosime, gerokai padidėja tikimybė, kad mums irgi kas nors nusišypsos. Tai panašiai į sužadintą atomą paleidę tam tikro energijos dydžio fotoną, elektroną į įprastą energijos lygmenį grįžti priversime greičiau. O kokia iš to nauda? Sužadintas elektronas sugrįždamas į įprastą būseną išspinduliuoja du vienodus fotonus. Štai kaip, lygiai tokius pačius. Mes galime gauti vienodų tokių pačių fotonų srautą, kurie sudaro lazerio spindulį. Eksperimentinio Alberto Einšteino minčių patvirtinimo sulaukime beveik po 40 dešimtmečių. Galiausiai 1960 metais fizikas Teodoras Haroldas Meimenas Pietų Karolinoje įžiebė pirmąjį lazerį. Lazeris švietė įspūdinga raudona šviesa. Kaip veikia paprasčiausias lazeris? Įdomiai. Yra vienas veidrodis, kuris atspindi beveik 100% ir kitas, kuris atspindi pavyzdžiui 80%. Tarp jų padedam rubino kristalą arba safyro kristalą su titano jonais. Tada tą kristalą bombarduojam fotonais. Fotonai pakelia elektronus į aukštesnius energijos lygmenis ir sužadina daugiau nei pusę kristalą sudarančio atomų. Ar lazeris jau šviečia? Jau greitai. Toliau bombarduojam fotonais ir elektronus priverčiam greičiau sugrįžti į įprastas būsenas. Elektronai pradeda išspinduliuoti vienodus fotonus. Fotonai tarptų veidrodėlių laksto pirmin ir atgal, vėl sužadina atomus ir vėl išspinduliuojami tokie patys fotonai. Jau, lazeris šviečia. Gauname vienodų fotonų pluoštą. Kadangi vienas veidrodis truputį praleidžia, dalis fotonų išeina. Jie sudaro mūsų lazerio spindulį. Skrieja milijardai tokių pačių fotonų. 1960 metais pasaulyje sušvito pirmasis lazeris. 64-ais iš Vilniaus universiteto keletas studentų buvo išsiųsti į Maskvą mokytis lazerio fizikos. Ir po 2 metų, 66-ais, Vilniaus universitete pradėjo šviesti pirmasis lietuviškas lazeris. Sovietų sąjungoje Lietuvos mokslininkai daugiausia konstravo lazerius moksliniams tyrinėjimams. Buvo pradėta laiku. Dėl to šiandien pasaulyje mes konkuruojam aukščiausią kokybę. Susipažinkime su Lietuvos lazerininkais. Įmonė Altechna gamina optinius elementus. Organizacinės plėtros vadovas Tomas Jankauskas papasakojo, kaip juos gamina. Yra keli etapai. Pirmiausia, stiklas, kristalai yra pjaustomi ir suformuojama forma. Tada nušlifuojama ir poliruojama. Siekiant gauti tam tikras optinės savybės, garinamos dangos. Užgarinami skirtingi medžiagų sluoksniai vienas ant kito. Pavyzdžiui, jei vonios veidrodis atspindi 70-80% šviesos, tai vienam bangos ilgiui specialistai gali padaryti 99,999
iš viso net 45 devintukų po kablelio procentų atspindėjimą. Lazeriai optinių elementų gali būti 10, o gali būti ir 50, priklausomai nuo galingumo ir kam jis skirtas. Įmonė eksportuoja apie 80% gaminių. Optiką užsako lazerių gamintojai, metalo pjaustymo, automobilių detalių suvirinimo įrangos, objektyvų gamintojai, gynybos pramonė. Šios srities nepaveikė ekonominė krizė, įmonė auga po 20% kasmet. Nuolatos ieško specialistų, norinčių dirbti, nes darbo yra daug. Standa gamina precizinės mechanikos daikčiukus, lazeriniai ir optiniai įrangai. Tai labai didelio tikslumo motorizuoti rankiniai elementų pozicionavimo, posūkio, poslinkio įrenginiai, lęšių stovai, laikikliai, lazeriniai stalai, įranga apsauganti nuo vibracijos. Daugelis šių elementų montuojami į lazerių sistemas. Prisipažinsiu, pats mėgstu konstruoti. Prieš kelerius metus kilo mintis ištemti lyną tarp dviejų medžių, gerai įtemti ir pakabinti kamerą su ratukais. Pabandėm pasidaryti tokią sistemą, kuri filmavimo kamerą vežiotų ištemtų lynų. Atrodo paprasta, bet kai pradedi daryti, pamatai, kad visiškai nepaprasta. Išlenda gausybė efektų. Prasisuka ratukas, neužtraukia į kalną, per silpnas variklis. Standos viručiai iš tiesų yra kieti. Jie pradėjo dirbti garaže, o dabar jų valdikliai dirba net kosminėse palydovose. Štai ką reiškia kryptingas 20-mečių darbas. Lazerių gamintoja Expla jau darbuojasi 22 metus ir per juos pagamino ir pardavė apie 1500 lazerių. Pradėjo nuo vieno lazerio per metus, dabar pagamina apie 250. Naujų produktų kūrimo skyriuje dirbantis doktorantas Rokas Danilevičius papasakojo, kaip gaminami lazeriai. Naujausia linija – kompaktiški šviesolaidiniai. Tai itin trumpų impulsų, kelių šimtų femtosekundžių mažos energijos aukšto dažnio lazeriai. Viena femtosekundė trunka milijoninę, milijardinę sekundės dalį. Mūsų akise yra tokie jutikliai, kurie atskiria, kokia yra šviesos spalva. Ši cheminė reakcija trunka maždaug 300 femtosekundžių. Naikintuvas, skrendantis maksimaliu greičiu, per vieną femtosekundę į priekį pajuda kelis atomus. Neįtikėtina. Lazerininkai sugeba pagaminti šviesos impulsą, šviesos kulką, kuri trunka taip trumpai. O per vieną sekundę šis lazeris gali šauti 1 milijoną tokių šviesos kulkų. Įdomiausia tai, kad visi šio lazerio komponentai yra sujungti šviesolaidžiais. Visi spinduliai keliauja šiais laideliais. O tai reiškia, kad nėra iššūkio dėl dulkio. Šis nedidelis lazeris tinkamas ir pramoniai, ir mokslui. Atsimenat, kaip su vandens srove ir smėliu pjaustomi daiktai. Tai su šviesa taip pat galima pjaustyti daiktus. Čia yra pramoninis, didelės galios, pikosekundinis Explos lazeris. Jis veikia trilijardinės sekundės dalimis. Jis leidžia labai tiksliai ir sparčiai apdoroti medžiagas. Laisvai pjauna plastiką, stiklą, geležį, deimantus, keramiką. Ką tik nori. Bet kaip šviesos spinduliai gali pjauti? Juk šviesa yra, kaip čia pasakyti, tokia neapčiuopiama. Lazeris šviečia taip intensyviai, kad akimirksnį kaitina medžiagą. Ir kita medžiaga virsta į dujas. Akimirksnį kaista ir atomai išgaruoja. Apšviestas plastiko stiklo deimanto plotelis virsta dujomis. Giliai po vandeniu mokslininkai ieško mikroorganizmų naujiems antibiotikams. CERN didžiajame greitintuve fizikai vėl daužys dalelės. Prisijung prie mokslo sribos. Mokslo sriba laukia tavęs. Vyksta didžiulis ekstremalios šviesos infrastruktūros ELI projektas. Europos Sąjungoje kuriama unikali tarptautinė lazerinių tyrimų infrastruktūra, kurią galės naudotis mokslininkai iš viso pasaulio. Planuojama pastatyti 4 itin pažangius lazerius, 3 rytų Europos valstybėse, o 4 tikėtina Didžiojoje Britanijoje. Šie lazeriai leis pažvelgti fizikos horizontus, kurių dar nesame regėję. Spėkit, kas kuria 2 iš 4 lazerio. Teisingai, mūsų lazerininkai. Expla ir šviesos konversija už 4 milijonus eurų konstruoja lazerį Silos. Jis bus įdiegtas Vengrijoje. Lazeris turi spinduliuoti didelės galios labai trumpus 5 femtosekundžių trukmės impulsus.
Šie impulsai bus fokusuojami į inertines dujas ir bus žadinami dar trumpesni, patys trumpiausi impulsai – kelių ato sekundžių trukmės. Tai yra sunkiai įsivaizduojamas laikas. Jei pavyktų taip sulėtinti laiką, kad ato sekundė būtų lygi vienai sekundei, tai mūsų įprastinė sekundė tęstųsi apie 30 milijardų metų. Viena sekundė truktų apie 30 milijardų metų. Neįtikėtina. Ato sekundinis lazeris fizikams leis stebėti, kaip atomuose juda elektronai, chemikams – cheminės reakcijas molekulėse. Mokslininkai pažvelgs į procesus, kurių iki šiol nebuvo įmanoma stebėti. Kitas lazeris – EXPLA kartu su amerikiečių kompanija National Energetics konstruoja patį galingiausią lazerį pasaulyje. Užsakymo vertė – daugiau nei 40 milijonų JAV dolerių. Lazerinė sistema turi būti pastatyta Čekijoje iki 2017 metų. Ji pavadinta Eli Beamlines. Dabartinės sistemos yra apie 1 petavato galios. Reikia sukurti 10 kartų daugiau – 10 petavatų. Palyginimui, paimkime duonos skrudintuvą. Kaip skanu būna pasiskrudinti? Tai mums reikėtų sujungti 10 trilijonų 1000 vatų galios skrudintuvų, kad gautume 10 petavatų. 2012 metais visų Jungtinių Amerikos valstijų elektrinių gale sudarė apie 1100 gigavatų. Į šią galią įskaičiuota šiluminių, atominių, vandens, vėjo, saulės ir visų kitų elektrinių gale. Tai JAV elektrinių gale yra daugiau nei 9000 kartų menkesnė nei tas vienas šviesos impulsas, kurį lazerininkai bandys sukurti. Kas galėtų pagalvoti? Tik skirtumas tas, kad elektrinės veikia nuolat, o lazeris galingai impulsą išaus kartą per minutę. Impulso trukmė bus 155 sekundžių. Žiauriai daug fotonų per žiauriai trumpą laiką. Šviesa bus naudojama plazmos ir didelio energijos tankio fizikos, biomedicinos, medžiagų tyrimams. Sistema bus nemenko pastato dydžio, milžiniškas lazeris. Šiuo metu jau vyksta lazerio dalių gamyba. Vilniaus universiteto lazerių centro mokslininkas Mangirdas Malinauskas papasakojo apie savo tyrimus. Su Mangirdu susipažinom laidoje apie 3D spausdintuvus. Tai femtosekundinis lietuviškas šviesos konversijos lazeris. Jo kaina apie 200 tūkstančių eurų. Šio lazerio momentinė galia yra maždaug 1000 kartų didesnė nei galingiausios pasaulyje atominės elektrinės. Sunku to patikėti. Per sekundę jis gali padaryti 1 300 000 femtosekundžių trukmės impulsų. Su jais galima kurti naujas medžiagas, kurios gamtoje neegzistuoja. Spindulis fokusavus į taikinį, sukuriamas labai didelis slėgis ir aukštos temperatūros. Mangirdas lazerį naudoja aukščiausios raiškos erdviniam 3D spausdinimui. Pašvietus, skysti polimerai sukietėja ir galima sukurti norimas struktūras – mikro, nano darinius. Ligos, avarijos keliuose, kiti nelaimingi atsitikimai. Kasmet susižeidžia daugybė žmonių. Mokslininkai sprendžia iššūkį, kaip kuo geriau atstatyti pažeistus audinius – širdies, kraujagyslių, kremzlių, kaulų. Pavyzdžiui, dabar norint atkurti kaulą, naudojamas titaninis implantas arba priauginama su jaučio kaulo milteliais. Tačiau jei nėra didesnės kaulo dalies, negalėtų auginti iš miltelių, reikia formos. Mangirdas kolegomis sugalvojo lazeriu atspausdinti reikiamą formą, kurią galima būtų apauginti ląstelėmis – vadinamuosius namelius ląstelėms. Per laiką tas karkasas suyra ir organizme jo nelieka. Sugyja taip, kad nelieka nežymės, kadangi naudojamos asmens ląstelės nėra atmetimo pavojaus. Lietuviai yra pirmieji pasaulyje su tokiu lazeriniu spausdintuvu atspausdinę karkasą ir ant jo auginę kamienės ląsteles. Planuojama, kad 2050 metais pacientams audiniai bus atkuriami iš jų kamieninių ląstelių. Šioje laboratorijoje kuriama tai, kas gali padėti žmonijai. 2011 metais gavome lazerinį Oskarą. EXPLO sukurtas pikosekundinis lazeris PRISM apdovanojimuose buvo pripažintas pažangiausiu pasaulyje mokslinių tyrimų gaminiu. Vienas lietuviškas lazeris yra didžiajame dalelių greitintuve – CERN'e, Alisos detektoriuje. Mūsų lazeris naudojo NASA, Hitachi ir Mitsubishi tyrimų centrai, IBM, JAV karinio laivyno ir karinių oro pajėgų centrai, Kembridžo, Harvardo, Oksfordo, Stanfordo ir daugybės kitų universitetų mokslininkai. Lietuviški lazeriai naudojami ne tik moksle, bet ir gaminant mikroschemas. Palydovų koordinatėms nustatyti, nuotoliniu būdu aptikti sprogmenims, tatuiruotėms šalinti, chirurgijoje.
Ar žinojome, kad su lietuviškais lazeriais gaminami išmanieji telefonai iPhone? Naujausiems iPhone'ams yra pjaustami stikleliai su femtosekundiniu lazeriu. Trumpi lazerio impulsai paveikia medžiagą greičiau, nei spėjo pasiskirstyti šiluma. Medžiaga išgaruoja iki jai užverdant. Taip stiklas išpjaunamas daug kokybiškiau. Kiekvieno naujo iPhone'o ekranas pagamintas naudojant lietuvišką lazerį. Taip pat gaminami LED šviestukai, kurie naudojami ne tik išmaniųjų telefonų, bet ir planšečių, nešiojamų, stacionarių kompiuterių ir televizorių ekranuose. Iš tiesų, masinės gamybos, kur sandėlyje prikrauta 1000 vienetų, tokios lazerių gamybos neturime. Mūsų lazerininkai dirba pagal specifinius klientų užsakymus. Femtosekundinių lazerių rinkos šviesos konversija valdo apie 80% pasaulinės rinkos. Expla panašų procentą pikosekundinių lazerių rinkos. Tai yra sritis, kuriuose esame geriausi. Mokslui skirtų lazerių rinkoje Lietuvos lazeriai užima apie 10% pasaulinės rinkos. Norite kurti lazerius? Studijuokite fiziką. Užsipirkite mokslo sriubą YouTube, sutiksim kitoje laidoje. Thank you.